Mes tęsiame laidą ir kviečiame pasikalbėti apie grybus. Turbūt kiekvienas jį ne pats dar yra grybavęs šį rudenį ne kartą, tai bent savo socialiniuose tinkluose matė daugybę draugų nuotraukų su pilnais krepšiais visų grybų, ypatingai šiemet daug yra baravykų. Tai apie tai, kodėl toks gausus derlius, nuo ko tai priklauso ir kaip teisingai juos rinkti, apdoroti ir vartoti, kad būtų išvengta apsinuodijimų. Kalbėsime su Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės ūminių apsinuodijimų skyriaus vedėja, gydytoja Gabija Laubner. Labą dieną. Taip pat nuotoliniu būdu kalbėsime su Vilniaus universiteto profesoriumi mikologu Ernestu Kutorga. Labą dieną. Tai pradėkime, kad pirmiausiai nuo jūsų, ponia Gabija, kokias klaidas daro žmonės, kad kiekvienais metais prasidėjus grybų sezonui daugėja ir tų apsinuodijimų? Nes aš kaip suprantu, jų yra dabar daugiau negu būna įprastai. Šiemet ypatingai daug, net negalėčiau pasakyti, su kuo tai yra susiję, bet na, matote ir socialinėje erdvėje, ir per televizorių, ir tai, kas giriasi, kad na, tikrai labai labai gausus yra derlius grybų šiais metais. Apskritai apsinuodijimai grybais, na, kaip tai atsitinka ir kodėl tai atsitinka, netgi tiems, kurie žmonės atrodo grybauja ne vieną eilę metų, tai yra dažniausiai tai yra nepažįstamo grybo rinkimas, nevalgomo grybo supainiojimas, dėl gal grybo išvaizdos pokyčių, gal dėl žmogaus regos sutrikimo ir na, tiesiog pirkimas turguje arba kažkoks pasisvečiavimas grybais, kurie yra na, nepažįstami, nevalgomi ir supainiojami. Tai tokios didžiausios klaidos. Šiemet yra netgi tie žmonės, kurie negrybavė niekada, tiesiog nuo tokio entuziazmo vedami ir azarto pagauti socialiniuose tinkluose matydami, kas darosi, eina net ir jie į miškus. Na, netgi jeigu negrybavo visą gyvenimą, nepažįsta grybų tiesiog. Aš turbūt būčiau iš tų, kuri prisižiūrėjusi nuotraukų sugalvojai, bet galbūt yra taip, kad na, rizika yra ir to pačiu, kuo daugiau grybų pažįsti. Aš tarkim pažįstu baravyką ir voveraitę. Tai tikėtina, kad būtų man sunkiau apsinuodyti šiais dviem grybais, nei prisirinkus viską, ką randu, nes na, galvoju, kad viską pažįstu. Ar yra... Ar apsinuodimai priklauso nuo apdorojimo grybų, ar nuo pats grybas gali būti kažkaip pažįstas, kenksmingas, žalingas? Labai gražiai pasakėte, kad galima netgi tikrai apsinuodyti ir valgomais grybais. Ir na, tokie, matot, sindromai, dėl kurių žmonės dažniausiai kreipiasi į medikus, jie skirstomi į tokias na, tris pagrindinės dalis. Tai yra, kad esmė tame, kad apsinuodyti galima ir valgomais grybais. Valgomais ir nuodingais. Tai pagrindinės priežastys, dėl ko žmonės kreipiasi, tai yra virškinamo trakto sutrikimai, kurios sukelia tiek valgomi, tiek nuodingi grybai. Ir aspektas yra toks, kad labai sunku yra atskirti netgi medikui. Pirmas valandas tie simptomai yra visiškai panašūs ir identiški. Kitas sindromas tai būtų haliucinacijos arba tie vaizdai, kurių iš tiesų nėra. Muzika, vaizdas, garsas, gal žmogus net įsivaizduoja net tokių grybų galim rasti miške. Taip, ir lietuviai, ir tikrai renka, ir na, apsinuodė gal daugiau svaiginimosi tikslu. Ir trečias, na, tas jau pavojingiausia priežastis ir sindromas, tai yra kepenų nepakankamumas. Ir jeigu nesuteikti pagalbos, neskirti priešnuodžio, baigėsi dažniausiai, na, tikrai labai, na, jau rimtai. Tai, vat, tos dažniausios turbūt yra priežastis. Aš norėčiau kreiptis į pono Kutorgą. Pone Ernestai, gydytojas klausiau, kokias klaidas daro rinkdami grybų žmonės, kad po to jais apsinuodija. Tai jūsų paklausiu, kaip reikėtų teisingai rinkti grybus, kad būtų na, jų daug, jais galėtume džiaugtis, valgyti ir nebūtų jokių šalutinių poveikių. Na taip, iš tikrųjų grybų rinkimas domina daugelį žmonių. Ir dažniausiai klausia, kaip čia reiktų ar nupjauti tą vaisiakonį, ar išrauti jį. Na, buvo daromi moksliniai tyrimai ir pasirodo, kad tiek krovimas, tiek nupjovimas didelės įtakos grybų derlingumui nepadaro. Taigi, čia jau pasirinktinai kiekvienam grybautojui. Na, bet kitas dalykas yra vis tik tai reiktų priminti dėl saikingumo. Na, niekur niekada nereikia persistengti renkant
per didelį kiekį tų grybų. Vis tik tais vieną kitą krepšę gal vienam žmogui ir užtektų. Taigi palikim ir gamtai dalį grybų, o kaip žinote, grybai dauginasi vaisiakuniais ir jose esančiamis sporomis, taigi dar palikite ir pačiam tam baravykui arba raudonviršiai plisti, daugintis tų vaisiakunio, neišraukite jų visų. Šiemet pastebima, kad yra tikrai labai gausų baravykų, žmonės šimtais juos skaičiuoja, prisirinkę. Kuo šie metai ypatingi, kodėl tų baravykų yra tiek daug? Na, grybų derlingumu domisi įvairių pasaulio šalių mokslininkai. Ir tik tais ilgamečiai tyrimai gali leisti nustatyti, dėl ko vienais metais yra daugiau grybų, o kitais mažiau. Tai bet yra tokių tyrimų atlikta įvairiose šalyse ir Kanadoje, ir Ispanijoje, Šveicarijoje, kurie truko virš 10 metų, net virš 20 metų. Na ir jie sako, kad va šitų grybų, kurie sudaro mikorizę su medžiais, tai būtent, ką mes čia ir daugiausia šiandien va, matome, tai baravykai, raudonviršiai sudaro tą mikorizę su medžiais, tai va šitie grybai labai skirtingai dera. Ir jų derėjimas tas kiekvienais metais labai priklauso nuo aplinkos sąlygų. Svarbiausios aplinkos sąlygos tai vis tik yra krituliai, tai yra ta drėgmė ir taip pat temperatūra. Net temperatūrai suteikiama daugiau reikšmės negu drėgmiai. Na, o šiemet, kaip jūs ir visi prisimenat, visa vasara buvo ir labai šilta, ir dabar ir ruduo labai šiltas, taigi ir dirvožemis, kur auga šito grybo grybiena, yra iššilęs. Kaip žinote, tai yra labai gera sąlyga grybams augti, šiltas dirvožemis, taip, o antra yra tas pakankamas drėgmės kiekis, kuris jau čia susidarė, na, įvairiai Lietuvoj buvo, bet čia, kur aš dabar esu, dirbu su studentais Dzūkijoje, tai jo tos drėgmės kiekio pakankamai jau atsirado nuo rugpjūčio, taip antros pusės, sakykim. Tai, taigi tas maždaug mėnuo sudarė geras sąlygas masiškai pasirodyti va, tokiems mikorizinėms grybams ir jų tarpe ir baravykams. Profesoriau, kaip jūs apibūdintumėte lietuvių grybavimo ypatumus? Ar mes renkame viską iš eilės, ką tik randame miške ir po to analizuojame, ar čia yra sveika ar nuodinga? Ar turime savo grybus prioritetus, tuos mėgstamiausius? Na, iš tikrųjų, lietuviai, kaip ir aplinkinio tautų žmonės, yra vadinami mikofiliniai. Mikofilinė tauta tai yra mėgstanti grybus ir mokanti juos rinkti. Na, iš tikrųjų, labai įvairuoja, sakyčiau, jau ta tradicinė kultūra, kai žmonių daugiau gyvendavo kaimuose, na, po truputį nyksta. Ir ta grybavimo kultūra reiktų ir prisiminti, išsaugoti. Jaunimas ne visada jau renkasi tokį laukinę gamtą ir grybavimą joje. Dažniau apsilanko parduotuvėse ir ten nusiperka tų grybų. Taigi, sakyčiau, renkama tie grybai, kurie pažįstami dažniausiai krepšiuose, matote tas apie 10 rūšių grybų ir dauguma žmonių čia nerizikuoja. Bet kaip visuomet, mėgstančių rizika yra, mėgstančių pažinti grybų rūšių įvairovę yra, išbandyti yra ir aš irgi pažįstu tokių žmonių, kurie neįtikinti.
neįtikėtinus grybus renka, ragauja. Ačiū Jums. Ačiū Jums, profesoriau. Tai buvo Vilniaus universiteto profesorius Ernestas Kutorga. Pone Gabija, pabaigai norėčiau Jūsų paklausti. Apie tuos skirtingus simptomus kalbėjome. Kokie yra simptomai, kai dar galime patys bandyti gydytis ir tikėtina praeis ir kaip reikėtų gydytis, o kada reikėtų jau kreiptis į gydytojus apsinuodijus? Na, apskritai, jeigu valgėte grybų ir prasidėjo negerumas, pilvo skausmas, putimas, raižimas, pykinimas, vėmimas ir ypatingai viduriavimas vandeningas, na, tai jau tikrai reikėtų sunerimti. Ir jeigu šitie simptomai užtrunka, tai na, tikrai reikėtų kreiptis į medikus, bent jau pasiskambinti, jeigu žmogus nenori trukdyti ir važiuoti į ligoninę. Bet vat, sutikčiau su profesorium, kad viskas priklauso daugiau nuo kiekio ir nuo saiko, nes šie metai tai yra na, tikrai labai gausus ir tikrai mes esam pastebėję, kad pacientai, o kreipiasi pacientai tikrai labai labai dideliais kiekiais, daug labai šiemet, kad būtent atžymi tai, kad valgo valgomus grybus, tai yra baravykai, šilbaravykiai, voveraitės ir tuos simptomus jaučia būtent suvalgę na, taip mūsų vadinamų gerųjų grybų, kas na, leidžia taip. Žinot, yra toks įsakymas, kad grybai, kad miškas valosi grybais, ne? Tai ta tikrai grybai yra vertingas produktas, tai yra daug vitaminų, mikroelementų, bet lygiai taip pat kaupia ir nuodingas medžiagas ir toksiškas. Tai na, kažkaip šiais metais mes pradėjom įtarti, kad gali būti, kad tie dideli kiekiai irgi galėtų būti ir su valgomų grybų suvalgymas, kažkaip tai susiję su to, kad tie grybai kaupia vis dėlto kažkas toksines medžiagas. Ir kitas, ne tik tai juos žinomus jaunodus, kuriuos mes visi pažįstame. Koks yra sveikiausias apdorojimas grybų, kad na, būtų ramu, kad net ir daugiau suvalgius, viskas bus gerai. Ir kas yra rizikingiausia? Na, žinot, sveikiausio nėra, nes vienam grybui iš viso niekas nepavaldu, yra žalsvoji musmirė, kuri nei laikui, nei marinavimui, nei virimui, nei kepimui neatspari. Tarsime, jinai išliekama toksinas joje po lygiai to paties apdorojimo. Tuo tarpu, jeigu mes gaminam vis dėlto valgomus grybus, tai labai rekomenduojama suvalgyti tą pačią dieną. Nes grybai pastovėja, jie pradeda jų baltymai irti ir išsiskiria tikrai toksinės medžiagos, kurios netgi ir valgomus tos grybus valgant galima apsinuodyti. Ačiū Jums labai. Su mumis studijoje buvo Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės ūminių apsinuodijimų skyriaus vedėja gydytoja Gabija Laukner. Ačiū Jums. Dabar